Mokytojai, jūs gimėte tą akimirką, kai klausimas išsiveržė iš vaiko burnos. Buvote daug kuo ir daug kuo. Jūs, Sokratas, raginantis jaunimą pažinti pasaulį per klausimus. Jūs, Hansas Kristianas Andersenas, daugybėje pasakų atskleidžiantis tiesą. Jūs priklausote grupiai mokytojų, kurių veidai ir vardai greitai pamirštami, tačiau pamokos ir asmenybės mokinių darbuose išlieka ilgai. Jums per vieną dieną tenka pabūti aktoriumi, draugu, slauge, gydytoju, treneriu, pamestų daiktų ieškotoju, pinigų skolintoju, taksistu, psichologu, tėvu, pardavėju, politiku, paslapčių saugotoju. Jūsų tikslas – nematerialios vertybės, nors visada ieškote mokiniuose slypinčių lobių. Nuolatos bandote išvelgti ir padėti prasmingai panaudoti, kartais giliai, po pralaimėjimų griuvėsiais pasislėpusius gabumus. Gydytojas suteikia žmogui protą gyventi per vieną stebuklingą akimirką, o jūs galite stebėti atgimstančią vis naujais klausimais, mintimis ir draugystėmis asmenybę. Auklėtojas ir mokytojas žino, jog su meilė ir tiesa kuriamas jo kūrinys liks visiems laikams. Jūs, kovotojai, kasdien kariaujantis prieš nuolatinį neigiamą požiūrį, baimę, abejingumą, prisitaikėliškumą ir apatiją. Laimė, turite puikius sąjungininkus – intelektą, smalsumą, tėvų paramą, individualumą, kūrybingumą, tikėjimą, meilę ir juoką. Visi jie atkakliai jūs remia. Jūsų praeitis kupina prisiminimų, dabartis viliojanti, pilna nuotykių ir smagumų, nes jums leista prisiliesti prie ateities. Jog žuvėdros sklendžia grakščiai ir niekad nepraranda greičio. Dauguma žuvėdrų skraidimo gudrybių pramoksta tik tiek, kad galėtų pakilti nuo kranto ir vėl sugrįžti atgal. Daugumai žuvėdrų svarbu ne skrydis, o maistas. Bet šiam paukščiui reikėjo ne duonos kąsnio, jam reikėjo skrydžių. Kodėl tau, Džonui, taip sunku būti tokiam pat, kaip ir kito šampūrį priklausančio žuvėdro? Tiesiog noriu sužinoti, ką sugebu daryti ore, o ko ne. Tik tiek, tik sužinoti. Skraidyk, bet juk pat žinai, kad vien skraidimų sotus nebūsi. Nepamiršk to. Džonai! Jau būsim arti, arti kaip pradžiai.
pirmasis iš kada nors žemėje gyvenusių žuvėdrų perprato aukštą ir pilotažo figūras. Tegal daugiau mūsų negu be nežinios tamsa. Mes galime tapti protingomis būtybėmis, siekiančiomis tobulumą, išminties ir meistriškumą. Mes galime būti laisvi, mes galime skraidyti. Garbės man nereikia. Nenoriu būti vadu. Aš tik noriu perduoti, ką atradęs, parodyti mums prieš akis atsivėrusius tolius. Vieną gražią dieną, Jonathanui Livingstonui žuvėdra, privalėsi suvokti, kad eldamasis neatsakingai neišgyvensi. Gyvenimas negailestingas ir jo mums nepažinus, aišku, tik vieną. Atėjome iš į pasaulį maitintis ir kuo ilgiau užsaugoti savo gyvybę. Bet kas gali būti atsakingesnis už tą, kuris atradęs gyvenimo tikslą ir prasme, jį seka. Tūkstančius metų mes skraidėme po vandenyno platybės, ieškodami žuvų galvų. Tačiau dabar, atradę gyvenimo prasme, mes galime mokytis, atrasti ir būti laisvi. Suteikite man galimybę, leiskite parodyti, ką atradau. Jonathanas nuskrido netgi iš tolimųjų uolų ir likusias dienas praleido vienas. Gyvenimas šis tas daugiau nei maistas, kova dėl jo ir nuolatinis siekimas įsitvirtinti. Koks bus mūsų būsimasis pasaulis priklauso nuo to, ką jau esame išmokę ankstesniuose. Jei nieko neišmoksi,
naujasis pasaulis niekuo nesiskirs nuo senojo. Čia bus tos pačios, nelyginant švinas sparnus slegiančios ribos, kurias teks įveikti. Jei nori skrieti greičiau už pačią mintį ir skristi ten, kur iš tiesų trokšta tavo širdis, pirmiausia turi suvokti, ko jau esi pasiekęs. Parodysiu jums, ką reiškia iš tiesų skristi. Tai žingsnis pirmyn, nes taip atskleidžiama tikroji mūsų prigimtis. Mes turime atsisakyti visų mums primestų apribojimų. Mes turime teisę skristi ten, kur norime, ir būti tuo, kuo trokštame. Svarbiausia, kad mes neprarandame kantrybės ir toliau stengiamės plėsti galimybių ribas. Kol kas dar nebandėme perskristi kiaurą olų. Ši užduotis jūsų laukia ateityje. Bet tu juk esi mokytas, tu negali taip paprastai imti ir išskristi. Bet ar tau neatrodo, kad kitur yra kiti būriai, kuriems mokytis daug reikalingesnis negu šiam būriai. Ir taip atradusiam savo kelią į šviesą. Ir nors savo mokiniams stengiasi atrodyti nepaprastai griežtas, staiga jis pamatė juos tokius, kokie jie buvo iš tikrųjų. Tai truko vos akimirką, bet mokytojai patikrinkite.
Mėly mokytojai, linkime būti jums tokiems pat, kaip ši žuvėda. Neplaukti pasroviui, o irtis prieš srovę, išlikti išskirtiniams ir nepakartojamiems. Mes suprantame jūsų nelengvą kasdienybę ir džiaugiamės galėdami suteikti jums džiaugsmą. Neneigsime, kad kartais jūs mums įgrįstate, kad kartais ant jūsų supykstame. Neklausome, bet žinokite, kad jūs visada esate mums labai svarbus, nes jūs mus mokate ne tik rašyti, skaičiuoti, mąstyti, bet ir gyventi. Jūs mūsų mokytojai, kurie padedate suvokti tai, kas bus labai svarbu ateityje. Ačiū jums už viską. Ačiū jums už kantrybę, ištvermę ir žinias, kurias mums suteikėte. Sveikinimo žodį kviečiame tarti gimnazijos abiturientus. Ir taip pat patenkintas, kad būtent jūs esate ne tik mokyti, bet taip pat ir tėvai, kurie mus pamoko ne tik kaip įsisavinti žinias, bet taip pat ir pamoko, kaip galima suprasti tam tikras gyvenimo subtilybės ir kaip galima kartais jūs išvėkėti arba tiesiog nors to padaryti. Mokyti, esu garantuotas, kad būtent 59-oji penktokų laida jūs atsimins ir visada minės tik gerus žodžiu. Noriu jums palinkėti taip pat išlikti tokiems pat optimistiškams, pozityviems, kartais gal atleisti mums, tačiau noriu, kad būtent jūs būtumėte mūsų kelrodis į tolimesnį mūsų gyvenimo etapą. Tačiau dar iškesnį padėko žodį norime tarti keturioms mokytojams. Tai lietuvių kalbos mokytojams Laimai Kodieniai, taip pat mokytojai, šokių mokytojai Astai Sikauskieniai ir žinoma teatro mokytojai. Atidavė visą savo gyvenimą, tas kokius mėnesį laiko prasidėjo daug, daug energijos, sveikatos, laiko ir iš tikrųjų be jų mes nebūtumėm padarę nieko. Ir svarbiausia, norime jums padėkoti už tai, kad leidote mums kartu su jūsų pagalba padėkoti visiems Panevėžio mokytojams visų mokinių vardų. Už tai, kad savo kasdieniais darbais, savo pamokomis, savo įžvalgomis, jie padeda ir prisideda prie kiekvieno mūsų kelionės, gyvenimo kelionės šiame gyvenimo etape. Ačiū už tai, kad leidote padėkoti už jų prisidėjimą prie mūsų visapusiško tobulėjimo. Ir ačiū už tai, kad kartu padarėme tai, apie ką dabar žinia, kad net panevežiau autobusėse.
čia darė ir Regina, Aušą Mildą pakeliui. Kur Pilkauskinės daina, ten Gidrienė šypsena. Ko neklausia du kartų, naivą neris nerau. Tyliai šnapžda Platonėlio Prancūzijos pakrašty. Ramanauskinė ir vietas būna į katrę širdy. Raimondėlį, Raimondėlį, urmus. Gal pasdaro dar gitaną, pasaka sėki. O Antanai, tu palauki neskubėk iš mokyklos. Mūsų mokyklos nepatik. Tato Laima ir Violė derinys puikus. Viečia Linus ir Rimutė paskaityti mus. Ir nakties apie gamtą kalbės, o rytoj pas Grinienę. Ir kisienę skubėk. Ir sąsajas mielas, bet visada, kai švenčiame vieną ar kitą šventę, visada pagalvojame apie dienos prasmę. Ir man šiandien diena irgi tokia pasidaro prasminga, gili, masli, suteikia kažkokių kitokių apmąstymų. Tai gali būti optimistiškai šmaikštus. Tai gali būti labai rimti pastebėjimai, kaip Kasparas čia kad sakė, kokie mes mokytojai esam. Turbūt ne tik mokytojo
profesiją turime išmanyti, bet daug daugiau. O man vis dar prisiminimuose penktadienio šventė, kuomet bendruomenių rūmuose mes išgirdome, kaip reikėtų rašyti mokytojo dienoraštį kitaip. Ir ypač įstrigo į širdį Pauliaus sudainuotos Kostos Smorigino dainos žodžiai: aš visą save atiduodu ir tam, kuris jau šypsenos neturi veide, ir tam, kuris eina pro šalį, aš interpretuoju savaip, ir labiausiai tam, kuriam laimiai neliko nieko. Atidavimas savęs kasdieną yra labai įpareigojantis procesas. Aš tikiu, kad jūs kiekvieną save po kropelytę dalinate, negailėdami nei jėgų, nei pastangų, siekiant gražaus ir prasmingo tikslo. Ir sveikindama su viena gražiausių švenčių, norėčiau palinkėti ne ko kito kaip nuoširdžios meilės. Nes liaudės išmintis sako, kad be meilės žmogus darosi šiek tiek kitoks. Jo pareiga tampa irzli. Be meilės atsakomybė pasidaro grubi. Švietimas be meilės daro žmogų dviveidišku. Draugiškumas veidmainišku. Protas pasidaro gudrus, garbė arogantiška. Na, o valdžios trokštantis žmogus pasidaro diktatoriumi. Taigi noriu palinkėti nuo širdžios meilės. Mylėkite visus, būkite mylimi, su švente. Žodį tarti kviečiame švietimo skyriaus specialistę Vaivą Jankauskienę. Mokytojas įtakoja amžinybę. Niekada nežinau, kur jo įtaka baigėsi. Šitai prasidėjo laiškas, kurį aš gavau prieš, na, jau daugelį metų iš vienos mokinės. Tada ten ėjo pamąstymai apie tai, kuo aš jai buvau svarbi ir ką aš jai daviau. Tuo metu jinai nebebuvo mokinė, tuo metu aš nebebuvau mokytoja. Ir kai aš dar buvau jos mokytoja, jinai buvo viena iš keletos klasių, o aš pasirodo buvau jai vienintelė. Ir tuo metu aš kažkaip tai pamąsčiau iš tikrųjų apie tą mokytojo profesiją. Apie tą, vat, kaip pavaduotoja laikinai mintį direktorės pareigas kalbėjo, apie tą gilumą ir apie tą, na, didelę, didelę svarbą. Iš tikrųjų, aš kalbu apie įtaką, apie mums mokytojams suteiktą privilegiją daryti įtaką. Daryti įtaką augančiam žmogui, jį formuoti, jį keisti, jį, aš nežinau, skatinti, daryti kažką tai iš jo. Ir taip pat kalbu apie atsakomybę daryti tai kryptingai, teisingai, gražiai, su meile ir visaip kaip kitaip. Taigi, gerbiami mokytojai, kreipiuosi šiandien į jus, sveikindama Tarptautinės mokytojų dienos progą, linkėdama jums neišsenkančio to vidinio gėrio, vidinės stiprybės tam, kad jūs galėtumėte daryti įtaką mokiniams, kad jūs galėtumėte daryti įtaką tam augančiam žmogui, kad jūs galėtumėte mokyti juos gyvenimo, kaip čia sakė mokiniai. Ir aš tikrai žinau, kad jūs tai darote atsakingai. Ir naudodamasi progą, aš to nebuvau galvojusi, bet dabar tiesiog aš matau savo mokytoją ir norėčiau jai padėkoti už man padarytą įtaką. Taigi, mokytoja Zita, aš jums esu dėkinga už tuo, už tą, kuo aš esu. Jeigu kam neaišku,
ar ne, tai mokytoja Zita nuvedė mane vokiečių kalbos keliais, ar ne? Tai va. Tai o šiandien šiaip iš tikrųjų aš esu ne tik tam, ar ne, kad padėkoti jums visiems. Šiandien aš atnešiu padėkos raštą mokytojai Laimai Kodieniai. Taigi, penktosios gimnazijos lietuvių kalbos mokytojai metodininkai, tarptautinės mokytojų dienos proga, už puikius mokinių mokymosi rezultatus ir geros patirties sklaidą mokykloje ir mieste. Taigi, gerbiama mokytoja. Laivas, plaukiantis nenuspėjamų vandenynų. Laivo įgula visada turi būti pasiruošusi įvairiems netikėtumams. Tačiau jiems užklupus ji visada gali išlikti rami, nes už laivo vairo stovi patikimas kapitonas, su kuriuo visos negandos nublanksta. Būtent tokį kapitoną daugelį metų turėjo mūsų mokykla. Tačiau jis, perdavęs sukauptą patirtį, gali ramiai palikti įgulą. Šiandien sveikiname ilgus metus už mokyklos vairo stovėjusį mokyklos direktorių Antaną Donielą. Čia tik porą metų jau suspėjome pajusti mūsų direktoriaus globą bei šilumą. Jei kildavo kokia problema, su nerimu praverdome jo kabineto duris. Bet niekada netekdavo sugrįžti į triukšmingą bei mokinių pilną kabinetą nusivylus. Nes inovatyvus, palaikantis Antanas Donielą visada stengdavosi padėti. Dovanoju jums šį medį, auginkit, globokit ir prižiūrėkit taip, kaip prižiūrėjot mūsų gimnaziją. Tegul vis primena apie visus šiuos ilgus darbo metus mūsų mokyklos labais. Dėkui Jums. Bet kokiu klausimu. Yra ta mokykla, kuri turi tokias direktorius duris, kurios gali būti atviros visiems ir visada. Kreipiamės tokiais klausimais, kaip esame pirmasis parlamentas gavęs finansavimą savo renginiams ir veiklai. Išdrįsom net paprašyti nakvynės mokyklą ir ją gavome. Su Teodoru likus valandai iki renginio pradžios atėjom jūsų paprašyti pagalbos ir leidot, kuo 11-asis renginį padarysit, trumpinot pamokas. Esu net su...
Esu net su kūno kultūros apranga po pamokos atėjus pas jūs pakalbėti. Ir jūs visiems esate draugas. Visi jūs gerbia ir myli, bet niekas nebijo. Pas mus negrasinama eisti. Pas mus nėra grasinama eisti pas direktorę. Jūs parodėt visam kolektyvui, koks turi būti tikras mokyklos bendradarbiavimas tarp savo santykiai. Ir visų kartų administracijos ir mokytojų ir mokinių dėka sukūrėme labai labai gerą mokyklos atmosferą. Ir esame įsitikinę, kad dabar direktorius pareigas sinadžiai Daivai Dapšauskienė yra tikrai gera dirbšė mokykloje. Labai linkime jai sėkmės. O mes su jums neatsisveikinam. Susitiksim per angliškas kalėdas, bet kada mieste susitikę, tikrai su jums pasikalbėsim. Bet svarbiausia, labai kviečiame išdidėti mus paskutinę tikrąją penktosios gimnazijos laidą per išklystuvės, taip kaip prieš 12 metų mus pasitiko čia. Tai ačiū jums, labai labai jūs mylim. Direktoriau. Esate be galo didelis pavyzdys, išleidęs netgi 34 kartas. Taip pat norėčiau pasakyti, jog yra be galo malonu sutikti baigusius mokinius netgi prieš 30 metų. Ir palietus kalbą apie mokyklą, apie direktorių, galima sakyti lygiai tą pačią pavardę, išgirsti jų atsiminimus ir taip pat papildyti naujus atsiminimus iš mūsų gyvenimo. Be galo esu patenkintas, kad jūs buvote mūsų direktoriumi ir yra be galo malonu, jog būtent esu... Yra didelė garbė, kad būtent esu paskutinis penktosios gimnazijos, penktą parlamento, penktasis prezidentas, kuriam teko garbė jūs matyti kaip direktorių nuo pat pirmosios klasės. Deja, aišku, ne iki 12 klasės, tačiau yra be galo malonu matyti taip pat ir jūsų pareigas perimusią laikinai direktorę Daivą Dapšauskienę. Ir taip pat norėtume jums duoti dar vieną dovaną. Tai yra dovana ne tik nuo mūsų. Taip pat yra dovana nuo baigusių mokinių, kurie baigė netgi prieš 10, prieš 15 metų ir kurie yra išsibarstę po visą pasaulį. Taigi norėtume jums skirti video, kurį padėjo ir taip pat įgyvendino Godai iš Gruzijos ir prašome pažiūrėti.